Labą dieną. Ar yra direktorė? Labas, nu. Kaip gyvuojat? Nu, girdi, nu, atgyvuojam. Viskas tvarkoj, nu ir paiku, ir paiku. Nu, taip, neatsimenu. Ką, jūs galvojat, kad aš sklerozę sergu? Nu, dar nesergu. Ai, Deutsch spreche ich ganz gern, aber heutzutage habe ich nicht so viele Möglichkeiten, Deutsch zu sprechen. Ten turbūt bus tos durys, kur mane pirmą kartą atvedė dar ko gero į parengiamąją klasę, kadangi aš pradėjau lankyti mokyklą 6 metų. Ir tai man paskui labai padėjo, nes jeigu aš, kuomet aš neįstojau į universitetą pirmaisiais metais, jeigu man būtų, aš būčiau pradėjęs mokintis nuo 7 metų, man būtų reikėję į tarybinę armiją išeiti. Tai aš turėjau antrą šansą pabandyti ir antraisiais metais aš įstojau. Va, bet man... Va, dėlynas. Nu, 4, 5, 4. Ne, bet lėka baigas, ne. Ir tiksliai dvojikė. Ir aš pasidėjau, o tu žinai, už ką davai? Nu? Apie vasarą tos atostogas, matome, nemokėjai, nenorėjai pasakyti. Nieko nenorėjau, nebuvo pasirodyti. Ne, neparašiai. Bet net yra parašyta už ką? Aufsatzschreiben. Nicht gemacht. Neištima. Prisitraukė suolą prie lentos, pirmąjį suolą prie lentos ir rašo ant lentos. Sako, ir neklauso manęs. Va tokie padykė buvom, nors aš neprisimenu, kad tokias eibės būtumėme darę. Bet darėm daug visokių nesąmonių ir labiausiai gėdingiausi dalykai yra susiję, pavyzdžiui, su knygų mėtymu per pamoką. Nu, dabar man kaip knygų kolekcininkui yra net baisu prisiminti, kaip mes knygas, kurių ten lapai jau vos besilaiko, per visą klasę metam ten draugui galvą ar kažką tai tokio. Nu, bet tai buvo, nu to nesumeluosi, visa tai buvo ir nereikia čia iš savęs vaizduoti dabar šventojo. Nu. Va, Danuko Dunduliuko, sakralinė knyga. Kiek aš kartų ją perskaitęs, nežinau, bet turbūt kokį 20. Ir man labiausiai patikdavo ten ta trumpa istorija kažkokia, jis turėjo draugą Algį. Ir baigdavosi dažniausiai apsakymas apie tai, kad Algis vėl kažką eilinį kartą prisidirbo ir jisai tas Danukas apie Algį taip ir sako, tas Algis, tas storulis. Prisimenu iš jo. Super. Domėjusi viskuo, skaitė literatūrą. Aš jau supratau, kad jis tiesiog yra, na, turbūt mano vienas iš tų bus skaitančių mokinių. Aš manau, kad mūsų auklėtoja neužmušė noro mokytis, svarbiausia, kad jį motyvavo mus mokytis ir nepateikė savo dalyko taip, kad tai atrodytų sausa, nuobodu, neverta dėmesio. Aš negaliu, aišku, savęs pavadinti puikiu lietuvių kalbos žinovu, bet aš stengiuosi kalbėti taisyklingai, stengiuosi rašyti naudodamas įvairesnius žodžius ir, tiesą sakant, ar ne iš mokyklos suolo visas tas dalykas yra atsineštas. Kuomet santykiai yra pagristi tarpusavio pasitikėjimo, tuomet, aš manau, ir prisimename juos, mes juos daug ilgiau. Nežinau, ar mes labai norėtumėm prisiminti tuos diktatoriškus mokytojus, kurie tiesiog liepdavo daryti taip, o ne kitaip, liepdavo tylėti, jeigu mums norėdavosi kalbėti. Ne, mes prisimename dažniausiai tokius mokytojus, kurie kažką mums davė daugiau ir pirmiausia leido mums jausis lygiaverčiais. Tai mokytoja Razmienė buvo būtent tas pavyzdys. Taip aš ir atsimenu, garbanota, labai tokiais šviesiom, gerom akim ir visada labai labai klausanti. Čia atsimenu, dainavau kažkada Robertino Loreti, mielas Neapolį, tu numylėtas miestas, žaingas miestas, saulėtas. Toks supratingas, mandagus. Visada gerai besielgiantis, tylus, kartais mokėdavo tylėti, kaip to amžiaus vaikai kartais nemoka. Kiebra, kurie rūkydavo, eidavo tenai rūkyti, nes rūkyti tarybinis mokinys negalėjo apskritai. Tai jie ten pasislėpė rūkydavo, rūkyti aš nerūkiau, tas man nebuvo įdomu, bet mes ten žaisdavom kapeikom. Į sieną daužiavom kapeiką, jinai atšokdavo ir tas, kuris kitas su savo kapeika daužė ir atskrenda prie tos ankstesnės, jisai pasiima ir to prieš tai metusio pinigus. Tai tenai būdavo mūsų tokie, taip sakant, žaidimai iš pinigų.
prašom, prašom. Sveikas, Gitanai, po tiek metų. Labas diena. Nu, ne tiek jau daug mokytoja. Ne, nu, mes turėjom susitikimą, aišku. Mes turėjom susitikimą. Kaip malonu, iš kaip jūs gyvojat? Klausykit, tos gražus kabinetas. Taip, čia profesorės Meilės Lukšienės vardu, šimtmečiui pavadintas. Ir Marijos Gimbutienės, nes jos pusės yra. O Lukšienė baigusi mūsų gimnaziją. Vytauto didžiojo. Labai ačiū už gėles, ruduo ir tokią simbolišką puokštę. Žinokit, man buvo labai miela tai padaryti, nes iš tikrųjų mes kažkaip tą gyvenimą pragyvenom ir tiek mažai gerų žodžių vienas kitam pasakom. Ir tiems, kuriems labiausiai reikės pasakyti. Bet iš tikrųjų, Gitan, labai džiaugiuos, kad tu manęs nepamiršti pasveikinti Facebook'e. Mokytojų diena. Aš seku visas laidas, kur kalba Gitanas ir seku jo kalbos taisyklingumą ir galiu pagirti Gitanui. Labai retai kokią nors kirčio klaidą pastebėjau. Ir kirčio, ir neteisingo žodžio panaudojimą. Pasitaiko, bet atleiskit, nes tas stresas vis tiek jisai savo daro. Ašgi buvau prieš keletą dienų, penkto vidurinį. Apsilankėm pas direktorę, klasės žurnalą surado, taip, šitą turiu. Jo, čia aš toje klasėje. Čia nesunku mane pažinti. Čia, bet kažkoks... visiškai nepasi... Bet visi manęs nebepažįsta, nes aš labai pasikeisiu. Sako, kad labai pasikeisiu. Visiškai ne. Akis, bet svarbiausia jūsų toks elgesio, tas toks aksominis elgesio... Jo, jo, gal tas išlikęs. Metodas tikrai išlikęs. Ta pakraipa teatras buvo. Ir mes ruošėme čia antikos teatrą vaidiną. Bet ką vaidinam, neprisimenu, bet kažką tai Dantės ar... Vaidiname antikinę pjesę užrašytą mano. Gerai, tai apsikabinam. Tai dar kartą. Gerai, Gitanai. Nu, pasimatysim, laimingi, manau. Gerai, laimingai. Pasakyti dar kartą ačiū padėkoti mokytojui, kurį prisimeni tik iš geriausios pusės, už vidinę inteligenciją. Aš galėčiau čia vardinti kitus nuopelnus, bet mes, tokie jauni vaikai, kurie buvome dar besiformuojantis ir ieškantis savo santykius su aplinkiniais, savo vietos visuomenėje, iš tikrųjų negali nesižavėti žmogaus vidinę kultūrą ir vidinę inteligenciją. Tai jeigu kažkas iš to liko man ar mano klasės draugams, reiškia, tai yra pirmiausia mokytojos Razmienės nuopelnas, nes ji buvo ne tik tai mūsų lietuvių kalbos mokytoja, bet dar ir anglų lietuvių.